Šiandien žiniuose. Prezidento metinis pranešimas Seime. Prasidėjo nuo Ukrainos temos, buvo aptarta Lietuvos saugumo padėtis, o pabaigoje buvo girdėti patys aštriausi netikėti pareiškimai ir kritika vyriausybei, bet čia jau nieko naujo. Ką apie kalbą mano politikai? Nuomonės išsiskyrė. Ir naujasis Eurolygos generalinis direktorius savo įpėdiniu Kauno Žalgiryje bent metams palieka Paulių Jankūną. Šiandien Seime prezidentas Gitanas Nausėda skaitė ketvirtąjį metinį pranešimą, kurį daugelis vertina prieštaringai, nuo taiklių kritikos strėlių iki atvirai jau rinkiminės prezidento strategijos, kuri ir buvo atskleista pranešime. Mes siūlome paklausyti kelių esminių kalbos momentų ir žinoma pirmiausiai apie karą Ukrainoje ir mūsų saugumą. Gerbiamieji, kol Ukrainos žmonės tęsia didvyrišką kovą už savo laisvę ir šalies ateitį, mūsų pareiga pasirūpinti Lietuvos saugumu. Rusijos grėsmė Lietuvai ir visam mūsų regionui nemažėja. Priešingai. Matome pastangas kaupti ginkluotę Kaliningrade. Girdime apie planus telkti pajėgas prie rytinių NATO sienų. Brandolinis ginklas dislokuojamas Baltarusijoje. Šios iššūkius turime vertinti rimtai ir atsakingai. Atitinkamai ir reaguoti. Turime patys būti tikri ir įtikinti mūsų partnerius bei potencialius priešininkus, kad lemiame akimirką būsime drąsūs ir ištingi. Ir kad pajėgsime apsiginti. Pripažinę, kad Rusija kelia egzistencinę grėsmę Lietuvos valstybei, privalome kuo efektyviau išnaudoti kiekvieną dieną. Tik būdami visapusiškai stiprus, atlaikysime bet kokius išbandymus. Netrukus Liepos mėnesį Vilniuje vyks NATO valstybių vadovų susitikimas. Tai istorinis įvykis ir didžiulis mūsų visų pasiekimas. Per prabėgusius metus su Aljanso šalių vadovais daugybę kartų aptariau būtinybę įgyvendinti Madride pasiektus susitarimus ir greičiau reaguoti į besikeičiančią saugumo situaciją. Pabrėžiau rytinių NATO sienų stiprinimo būtinybę. Akcentavau, kad mūsų šalyje turi atsirasti kovinės brigados dydžio vienetas su visa būtina parama. Tikiuosi, kad susitikę Vilniuje galėsime patvirtinti, kad esame sutarę ne tik dėl rotacinio oro gynybos modelio, bet ir dėl naujų detalių regioninių planų. Prezidentas perspėjo neturėti iliuzijų. Matant jo ir Lietuva yra taikinyje, tad reikia dar daugiau dėmesio skirti ardomųjų veiklų užkardimui, stiprinti žvalgybos ir kontražvalgybos institucijas ir pakvietė buvusius pareigūnus. Ir esamus valstybės politikus gerai pagalvoti, ar asmeninių sąskaitų suvedinėjimas nekenkia nacionaliniam saugumui. Kalbėdamas apie kitus dalykus, prezidentas be kita ko sakė. Sveikatos reforma, kaip ir daugelis kitų Lietuvos žmonių, lūpose pamažu virsta prakeiksmu. Seimui pernai vasarą priėmus sveikatos priežiūrą reglamentuojančius teisės aktus, esminių permainų pažadai liko pakibę ore. Sumažėjusių eilių, didesnio sveikatos paslaugų pasiekiamumo, operatyvesnės pagalbos, skaidrumo, tebelaukiame iki šiol. Išnaudoja tiek daug galimybių klysti, šiandien tokios teisės nebeturime. Reforma dėl reformos yra beprasmi, jos nauda turi apčiuopti žmonės. Geriausia čia ir dabar, ar bent jau artimiausioje ateityje. Savo kalboje prezidentas taip pat paminėjo, kad žmonės vadinamajame čekiukų skandale bene labiausiai piktina keisti paaiškinimai ir aklas atsakomybės neigimas. Jis taip pat kritikavo prastą Lietuvos kelių būklę, regioninės politikos nebuvimą ir nesirūpinimą žmonėmis. Priminė, kad mokesčių reformos pakete tebėra esminių trūkumų ir tikino, jog nepaisant recesijos būtina mažinti socialinę atskirtį ir pajamų nelygybę, bei pridūrė. Jau ne pirmą kartą jaučiu pareigą metiniame pranešime pakviesti Seimo narius, o ypač valdančiosius, rodyti daugiau pagarbos kitai nuomonei, klausytis ir girdėti. Vis daugiau nerimo pastaraisiais metais kelia akis badanti dėmesio politikos rezultatams stoka, savitikslės prastai sumodeliuotos ir praktinių patyrimų nepagrįstos reformos, skaidrumo stygius, o kartais tiesiog atviras cinizmas.
Antai mažų mažiausiai keistai atrodė po pertraukos į paviršių vėl išplaukusi idėja gražinti amžinus valstybės įmonių vadovus. Vėl esame priversti stebėti naujųjų, kad ir kitomis spalvomis pasidabinusių bebro atgimimą, savotišką neobebrystės reiškinį. Nedeklaruotas viešųjų ir privačių interesų sankirtas. Iš tiesų, dalis visuomenės nekantriai laukia galimybės kituose rinkimuose pakeisti neįtikusią valdžią. Tačiau man atrodo, kad vis dar ne per vėlu pademonstruoti Lietuvos žmonėms pagarbą, kurios jie nusipelno. Ne per vėlu Lietuvoje grįsti sprendimus visuomenės, o ne partinės gerovės tikslais. Toliau kurti modernę gerovės valstybę, įveikti visų rūšių atskirtį ir neteisingumą, valstybės ir žmonių susvetimėjimą. Tikiu, kad ši misija yra įmanoma. Buvusi šalies vadovė metinėje Gitano Nausėdos kalboje išsakytas pastabas vertina kaip pakankamai taiklės. Ekonomistai sako, iš prezidento neišgirdę gairių, ką daryti stiprinant Lietuvos ekonomiką. Politologai pastebi, kad niekas nepraleidžia progos save parodyti geroje šviesoje. Seimo opozicijos atstovai sako, kad perskaitytas šalies vadovo metinis pranešimas buvo nubodokas, nors priekaištai valdantiesiems pagristi. Na, o valdančiųjų lyderiams metinis pranešimas priminė rinkiminę kalbą ruošiantis kitais metais vyksiantiems prezidento rinkimams. Iš principo, metinio pranešimo žanras yra laisvas. Prezidentas pasirenka pats kokį akcentuoti ir ką įvardinti svarbiausių. Iš tiesų, svarbiausios šalies problemos per šiuos metus buvo įvardintos, kurios buvo ir teigiamai, ir neigiamai vertinamos. Tai yra natūralu. Na, o daugelis kritiškų pastabų be abejo yra taiklios, nes tų problemų ir bėdų visose vyriausybėse buvo ir bus. Na, konkrečiai komentuoti konkrečių prezidento pasisakymų aš nenorėčiau. Tai yra, kaip minėjau, yra monopolinė prezidento teisė priimti sprendimus, kaip vieną ar kitą problemą ar reiškinį vardinti savo metiniame pranešime. Tai yra teisė ir pareiga konstitucinė. Prezidento kalboje visų pirma išgirdau akcentuojamus vyriausybės prioritetus, tai ir sveikatos apsauga, ir švietimas, ir aplinkosauga, ir kitos svarbios sritys šeimos politika, tai džiaugiuosi, kad prezidentas tuos prioritetus taip pat pastebi, tai greičiau padės greičiau teigiamų rezultatų pasiekti visose šiose srityse, o na, tam tikrą kritiką nuskambėjusią, tai reikėtų vertinti kaip neišvengiamą šio žanro dalį. Nu, toks kažkaip tai... Kaip čia dabar pasakyti? Nubodokas pranešimas. Žinau, kiekvienas vertina, ką jausina prieima, kaip ir girdi. Tai man tai jis per ilgas yra ir pasakydo tokių esminių akcentų ir prioritetų. Bandom apimti viską, visiems visur po truputį kažkur tai pasigirti, kažkur tai švelniai pakritikuoti ministerijas. Tai va, toks stilius ir buvo. Meluočiau, jeigu pasakyčiau, kad mane kalba labai nustebino. Panašiai kaip ir praėjusiais metais buvo dvi labai skirtingos dalys ir ta dalis, kuri buvo skirta tarptautiniai padėčiai užsienio politikai ir karui Ukrainoje, mūsų paramai Ukrainai ir taip toliau, tikrai na, atrodė taip, kad aš nelabai galėčiau pasiginčyti su bent vienu tos kalbos žodžiu. Ta dalis, kuri buvo skirta vidaus politikai, na, mano supratimu, ji turbūt vieną dalyką, ką labai aiškiai parodo, tai parodo, kokios prezidento rinkimų kampanijos linijos turbūt galime tikėtis per prezidento rinkimų kampaniją ir panašu, kad ekscelencija prezidentas ketintų savo rinkiminę kampaniją na, konstruoti remdamasis tam tikru oponavimu vyriausybėje ar valdančiai daugumai, kritikavimu visa ko, bet taip jau giliai įsiskaičius į kalbą turbūt ne vienas pastebėtų nemažai prieštarų, kadangi tikrai buvo daug pažadų ir tam, ir anam, ir trečiam, ir daug kritikos, kad vyriausybė skaičiuoja pinigus,
Bet gyvenimo logika yra dėja tokia, kad vyriausybė nieko neturi išskyrus mokesčių mokėtojų pinigus arba skolą pasimta mokesčių mokėtojų ant kupros. Tai kai yra siūloma daug įvairiausių nuostabių dalykų ir tam skirti lėšų yra nam ir išlaikyti tinklą, kuris nėra optimalus ir kelius geriau finansuoti ir krašto apsaugą, aš manau, kad visi tam pritartų, bet visą laiką reikia užduoti savo klausimą, o kas vis dėlto turėtų apmokėti sąskaitas, kai tuo pačiu metu diskutuojant apie mokesčius, mes turime visai kitokio turinio diskusiją, nes išlaidos Lietuvoje gali tik didėti, mokesčiai gali tik mažėti ir tokiu būdu kažkas įsivaizduoja, kad galima tuos pažadus įgyvendinti. Tai aš tiesiog kaip racionalus žmogus, kaip žmogus, kuris negali įgyvendinti neįgyvendinamų dalykų, kažkaip tikėčiausi iš prezidento, kuris yra ekonomistas, į tai atsižvelgti. Bet matyt, kad kai mes kalbam apie tam tikrą matyt rinkiminės kampanijos jau etapą, tai galbūt čia tiesiog yra sąmoningai pasirinkta tokia taktika. Ko aš pasigėdau pranešime, tai kadangi tai yra paskutinis pranešimas metinis prieš būsimus prezidento rinkimus, tai 2019 metais per inauguraciją prezidentas valstybei pristatė savo siekius ir savo tam tikrus įsipareigojimus, kuriuos jis ketino pasiekti pats per savo kadenciją. Tai kažkaip, man atrodo, čia buvo paskutinė turbūt proga, na, tai šiek tiek taip pat reflektuoti, ne tik kitų darbus, bet ir savo. Ir šito reflektavimo aš pasigėdau, nemačiau, kad jo būtų. Ir iškiek keltas elementų. Pirmasis, aišku, tai yra tai, ką būtų galim pavadinti na, tokiu ryškiu ekonominiu populizmu, kurį premjerė gan aiškiai paaiškino, iš kur jo yra šaknys. Man net susidarytų įspūdis, kad šitą kalbą, na, bent jau dalį jos tikrai galėtų sakyti ir koks nors, pavyzdžiui, Ignas Vėgėlė, stovėdamas toj pačioj tribūnai ir tiktų ir atitiktų pozicijas. Aišku, kad išryškėja jau praktiškai nebeslepiama antipatija valdančiai daugumai, jeigu anksčiau dar ją kažkaip buvo mėginama maskuoti, tai vėlgi tai yra turbūt jau ir rinkiminės kampanijos dalis, tiesiog nastatyti save kaip prieš pastatyti vyriausybei, kaip alternatyva kažkokia, tai vėlgi, bet tai yra irgi turbūt tų pačių ja, ir mano turbūt minėto politiko arba galimo prezidentinio kandidato darbotvarkės dalis. Iš tokio literatūrinio pavyzdžio, tai jeigu tektų tokių kalbų, ypatingai jos antrosios dalies klausyti dažniau, ne kartą per metus, tai man tai primintų iš Orvelo 1984 metų buvo tokios dvi minutės neapykantos. Tai tiesiog toks srautas pasakymo, kodėl oponentas ar politinis oponentas nepatinka ir nu, tokia emocinė iškrova, kurią būdavo knygoje privaloma padaryti. Ten tuomet kasdien buvo, na, ačiū Dievui, kad mes turime tik tai kas metus. Tai tokia mano būtų išvalga. Aš gal nekritikuosiu tos pirmos dalies, dėl kurios turbūt nėra kažkokių nesutarimų. Čia kalbam apie karą Ukrainoje, apie NATO viršūnių susitikimą, bet buvo labai tikrai toks iliustratyvus momentas, kurį jūs ir pastebėjot klausdami premjerei ir užsienio reikalų ministrui atrodė labai juokinga, kai prezidentas kalbėjo apie problemas vidaus politikoje, tai yra apie nevykusias reformas, sveikatos, apie švietimą jis paminėjo tokius dalykus, apie švietimo sistemos komercializaciją, kalbėjo apie tragišką kelių būklę, apie mokytojų darbo užmokestį ir kitus dalykus, tai na, buvo toks labiau pašaipų momentas valdantiesiam, tai reiškia, kad tiesiog jie nu, nemato šitų matyt problemų ir atvirai pasišaipo. Dar kas buvo labai turbūt svarbu prezidento kalboj, kad jisai, nu, ko gero, kaip ir visa visuomenė pastebėjo tą vadinamą aroganciją ir matyt tie šypsniai ir yra dar viena arogancijos tam tikra išraiška, nepripažįstant kažkokių problemų, kurios yra daugiau negu akivaizdžios ir buvo paminėti na, dabartinės valdžios bandymai konkrečias problemas paversti kolektyvinę atsakomybę, tas blaškimasis dėl, čia aiškiai buvo turėta galvoje, grasinimai dėl Seimo pasileidimo, dėl vyriausybės atsistatydimo ir kiti dalykai, tai nežinau, kodėl užsienio reikalų ministrui pasirodė, kad čia kažkas tai Orvelą turėjo galvoje arba dvi minutės gėdos, tai matyt, kad jeigu premjerė matytų reikalą kalbėti su prezidentu, gal nebūtų ir tokių vertinimų keistų apie dvi minutės, apie kažkokią tai gėdą, apie neapykantos kalbas ir panašiai.
Bet šiaip sakyčiau, kad pranešimas toks buvo tikrai, na, mūsų akimis gal net ir truputį per nuosaikus. Mes pasigedom gal daugiau akcentų į ekonominės problemas. Buvo paminėta ekonominė stagnacija, bet prezidentas, kadangi turi kompetencijos šitoje srityje, jis ko gero gal galėjo daugiau įžvalgų pateikti. Daug svarbių aspektų gyvenimo paliesta ir tiesą sakant labai išsamei ir detaliai ir apie švietimą ir apie sveikatą. Tai tikrai atrodo įsigilinus ir komanda, kuri ruošia tą pranešimą. Labai apgailestauju, kad na, tokiam išsamiame pranešime nerado vietos labai svarbu žmogaus teisų klausimai. Ir aš kalbu labai pačia plačiausia prasme, tiesą sakant. Jeigu apie šeimą buvo kalbėta, tai o kaip su nevaisingomis poromis, kur sunkiai skiriasi kelią mūsų ir kolegų iniciatyvos dėl pagalbinio apvaisinimo, o kaip su smurtu artimoje aplinkoje. Seime atviras antisemitizmas jau liejasi laisvai, tiesiog metodiškai pasikartojančiai. Nieko apie tai pranešime, tai tikrai labai laukiam prezidento lyderystės ir šitose temose, nes būtent šitos temos vertybiškai mus laiko vakarų valstybių šeimoje, Europos Sąjungoje, NATO alijanse ir tai yra ne tik apie na, šeimos ar žmogaus teisių santykius, tai yra taip pat apie vertybių sąjungą, kurioje mes esam ir apie nacionalinį saugumą, na tai to pasigėdau. Kalbant apie saugumą ir santykius su Rusija. Kalbant apie vidaus politiką, tai na, tiek ir pranešime girdėjo, tiek ir mes esam pavargę nuo tų vadinamų optimizavimų ir tiek švietimo reforma, tiek sveikatos reforma sulaukia labai na, daug tokios kritikos, kad žmogus taip ir nejaučia to efekto. Pirmiausiai, kas įstrigo, tai Landsbergio pademonstruota nepagarba prezidentui, kuomet nuskambėdavo viena ar kita kritika, tiesiog buvo laidomi tokie pašaipų žvilgsniai. Tas mane gerokai šokiravo. O jeigu kalbėtumėm apie patį kalbos turinį, tai manau, kad kalba tikrai yra gerokai pasverta, pamatuota, atspindi tas aktualijas, kurias mes turime ir tas problemas, su kuriomis valstybė susidūrė. Tai pradedant nuo fiasko, kuris yra iš esmės patirtas dėl ligoninių reformos ir baigiant visomis kitomis. Skaitydamas ketvirtąjį savo metinį pranešimą, Gitanas Nausėda šiandien kritikavo sveikato, švietimo reformas, prastą kelių būklę, ragino numatyti paramos Ukrainai planą, mažinti socialinę atskirtį ir pajamų nelygybę, stiprinti šeimos politiką. Daugiausia dėmesio kalboje skirta Lietuvos ir regiono saugumo klausimams. Kelias paskutinės dienas buvo nemažai spėlionių, kasgi taps naujuoju Kauno Žalgirio vadovu. Minėtos trys pavardės ir štai šiandien jau viskas oficialu spėlionės pasitvirtino. Vienas svarbiausių figūrų Europos krepšinėje tapęs Paulius Motiejūnas palieka Žalgirį ir Kauną. Eurolygos generaliniu direktoriumi išrinktas 42 metų kaunietis, stipriausiai Europos krepšinio lygai vadovaus, persikėlęs į Barceloną. Kaune savo įpėdiniu jis palieka Paulių Jankūną. Nors tai ir buvo pagrindinė spaudos konferencijos tema, tačiau paties Motiejūno planai Eurolygos poste visus domino bene labiausiai. Įsivaizduoju, kad čia vis tiek visi susirinkom apie Žalgirį pakalbėt. Eurolygoje dar reikia apšilt kojas ir užsidėti kitą kepurę, nes kalbėt kaip nuo Žalgirio buvo viena, dabar, kad kalbėt nuo Eurolygos, sakau, reikia truputį daugiau informacijos, tai labai įsivaizduoju, kad šiandien taip vėl diplomatiškai pasakosiu apie Eurolygą, o apie Žalgirį galim gal tiksliau ir aiškiau. Visi, kurie dirbo organizacijų lieka, jie ir yra ta Žalgirio sėkmės dalis, visi darbuotojai. Tai kaip ir Almantas sakė, Paulius perims sportą, o visi kiti, kaip ir kalbėjom vakar, vadovų susirinkime ir su visais darbuotojais turim suremti pečius ir padėti Pauliui, ir padėti organizacijai toliau laikytis ant tų bėgių, kurie buvo. Tai neplanuoju ir tikrai to nedarysiu, kad kažką tai išsivežti ir pasilpnint, kad tenai pastiprint. Taip nebus daroma. Per metus ir per tą posėdį, kuris buvo praeitą savaitę, ir pasakiau ir patvirtinau, kad norim įsivesti kadencijas, kurių iki šiol nebuvo. Tai ir Jordi buvo eilę metų ir nebuvo perrenkamas, tiesiog buvo paskirtas ir važiavo. Tai mano planas, kad būtų kadencijos, ar kokio laiko, kokio ilgio, tai vėl kalbėsim su klubais.
Ir tikrai kitą vasarą bus rinkimai. Per šitus metus sutvarkysim, kaip tie rinkimai turi vykti, kaip bus atranka, kad būtų keli kandidatai. Ir vėl neslipiu, kad tenai dalyvausiu. Negalvoju, kad važiuoju metam, bet gali būti vėl viskas teoriškai yra metam, o praktiškai matysim. Bet vėl sakau, pirmas žingsnis yra įvest aišku terminą, kuriam paskiriamas įjau. Tai turėtų būti daugiau nei metai. Ir rinkimus pasidaryti normaliai iš anksto, o ne birželio ar liepos mėnesį, kad būtų aiškus perėjimas ir kelias kaip lyga važiuoja. Tai šitas bus padaryta per metus. Beje, Motiejūnui teks perleisti ir Žalgirio klubo akcijas, kurių jis turi 75%. Naujasis Eurolygos generalinis direktorius teigė, jog yra tikėtina, kad jis atsitrauks ir nuo Žalgirio arenos veiklos, tačiau liks prie kitų Žalgirio organizacijos veiklų, kurios tiesiogiai nėra susijusios su sportinė krepšinio veikla. Na, o legendiniam Žalgiriui nuo šiol vadovaus vos prieš metus profesionalaus krepšinio karjerą baigęs Paulius Jankūnas, pastarąjį sezoną apšilęs kojas klubo direktoriaus pavaduotojo pareigose. Pirmas kelias dienas, kai jau pradėjom su Paulium šnekėtis, kad toksai perėjimas įmanomas, tai tikrai reikėjo daug ką savyje apgalvoti, mąstyti, susidėlioti mintis. Taip galbūt buvo vizija tokia, kaip pasakyti, svajonė vieną dieną būti šitose pareigose, bet gyvenimas kartais taip padaro tokį iškrečią šunybę, kad per metus laiko reikia jas ateiti. Taip, turiu daug ką išmokti. Daug kas sužinot naujo, bet vis tiek krepšinė su visą savo gyvenimą, tai ta patirtis yra ir kontaktai yra ir bendravimas yra, taip kad tikrai atėnu su kažkokiu tai bagažu, jeigu taip galima pasakyti, bet esu pasiruošęs mokintis, tobulėti ir kaip pasakyti, kad ta Žalgiris neišklystų iš savo tvirto kelio. Trečiadienio naktį kai kur trumpai palis, rytoj dieną lietaus tikimybė maža. Naktį vietomis rūkas, vėjas naktį silpnas, dieną pietų 4-9 metrai per sekundę, oro temperatūra naktį 11-16, dieną 26-31 laipsnis karščio. Vandens temperatūra upėse 13-20, ežeruose 19-21, kuršių mariose 18-19, Baltijos jūroje 11-16 laipsnių šilumos. Kaimyninių šalių sostinėse rytoj Rygoje oras kais iki 33 laipsnių bus mažai debesuota. Nepastoviai debesuota Taline, čia 29 šilumos. Karštai ir Varšuvoje termometrų stulpeliai rodys 28 laipsnius, tiesa diena gana debesuota. Kyve naktį palis, diena bus debesuota, oras šils iki 26 laipsnių.